Sveiki visi su jumis OX Trades, noriu pasveikinti visus su naujais metais. Šiek tiek buvome atostogose, tai prie marketo kaip ir labai daug nesidėjome. Realiai matosi tiesiog iš price action'o, kad tiesiog labai apgailėtinas šį price action'as buvo. Bet po naujų metų, kaip ir tikėjausi, kad atsiras volimo, taip ir įvyko, ne. Realiai pats turiu pozicijas šiuo metu atsidaręs Bitcoin'o. Vakar kaip tik pasiėmiau Take Profit 2, tai turiu nuo šitos vietos. Jo, tai ir esu atsidaręs kol kas shortą ir pasakiau savo bendruomeniai irgi, kad atsidarytų shortą nuo šitos vietos irgi. Šiek tiek gal žemesnis entry, bet čia tokios detalės. Jo, tai iš esmės, jo, tai tiesiog toks quick thing. Žodžiu, iš esmės, ką mes dabar turime, ne, koksai būtų planas, bent jau mano realiai, ne. Jo, tai žiūrint į visą šitą variantą, mano taikiniai išlieka šiek tiek aukščiau. Vis dar norėtųsi pamatyti, ne, tai būtų apie 96 tūkstančiai ar 97 tūkstančiai, jeigu mes kalbėtume tiesiog apie tokį spekuliatyvų range. Range'o šitą, ne, realiai būtų įdomu tiesiog pamatyti kainą apie kažkur šičia, arba gali būti šičia iš esmės. Šito range'o high, ne, tai prasme čia priklauso nuo kur pulinsi, ne, bet šiaip galima sakyti, nu čia šiam 96-700, ne. Tai jo, tai kol čia nesam ties tą vietą, ne, tai pasakyti, tai kokie gali mūsų laukti kiti setupai, sakyčiau, vienas iš jų būtų visai nice pamatyti galimai. Vienas iš dviejų dalykų būtų, ne, tai būtų arba swing failinti šitus local lows, kuriuos padarėm, ne, jo, į okay, va. Dabar bus biškį geriau. Iš tos pusės, man atrodo, nutempiau. Bum. Jo, tai jau išjungiam. Jo, tai realiai, jo, būtų visai nice gal pamatyti į mūsų praeito viso didelio range'o macro value area high tepą tiesiog, ne, kad patepintume, patepintume tą oranžinę liniją, ne, yra mūsų kol kas supportas, buvo resistance, kaip matot, buvo resistance vieną kartą, resistance antrą kartą pramušom ir taps galimai supporto, ne, ir šiaip support resistance flip gaunasi toks, ne, supply demand flipas, ne. Tai jo, yra čia šitoj vietoj tų confluence, nuo kurių būtų visai įdomu paimti galimai longą, ne, tai realiai arba šitą scenarijus, ne, targetinti 96, nu, give or take, naujus highs minimum, ne, po to kitas longas būtų, manau, CME gapo topas su point of control, su daily naked point of control. Bet šiuo atveju, kadangi įsivaizduojam taip, kad šiuo atveju tada reikėtų palūzinti visą šitą value area high, ne, ir ką tai reikštų? Tai reikštų, kad tiesiog yra didelė tikimybė, kad padarysim full rotation, tipo pilną rotaciją iki value area low. Tai jo, tai mes tokį kaip riską turėtume, ne, nu, bet nesvarbu, galima tiesiog būtų kaip skalpą paimti, ne, dėl ko yra, pavyzdžiui, gerai turėti atsidarius pozicijas nuo lows ir atsidarius pozicijas nuo highs, ne, nes tiesiog tuo atveju esi apsidraudęs, ne, ir tau nesvarbu iš esmės kas nutinka, ne.
Bet jo, tai čia būtų scenarius vienas, scenarius kitas būtų šitoje vietoje, ne, bet irgi turėtume turėti omeny rejectioną, kaina, tarkim pradeda pumpinti, ne, ir galim laukti rejectiono ties 93 tūkstančiais, ne, backtestinti value area high ir tada toliau garmėti į apačią, ne. Arba tiesiog toliau pumpinti viršų, ne. Tai jo, mes to negalim numatyti, kas bus, tipo, realiai tokio situacijos, tiesiog galima priimti sprendimą, kai tokia situacija įvyksta, ne. Realiai. Tai jo, kitas levelis jo, tai 91,5, give or take 91, kaip. Tada dar kitas levelis, sakyčiau, 87, tikrai būtų gana stiprus supportas, support vieta. Jo, tai jau pamatėt, tai labai OP fibas yra 0,72. Kas nenaudojat, galite pradėti naudoti, žinojot, iš OX Trades. Jo, tai kita point of interest vieta tai būtų tikrai galimai tik apie 87 tūkstančiai dolerių, ne? Ir tai galim čia boksai susižymėti, būtų jums aiškiau. Jo, tai bet jau tada galimai mes surinksim šitus visus lows ir bus tikrai, manau, didelė tikimybė paimti ir naujus lows, ne, 80 tūkstančių ten surinkti tuos senus visus lows, ne. Tai va, tai nežinau, ta kol kas favoritinė pusė yra kol kas su longoje, ne, kol kas labai graži struktūra. Jo, tai pirmas levelis, kaip ir minėjau, fake outas, ne, praeitų lows, arba jeigu gaunam, jau čia šiek tiek advanced, pasakysiu, čia tipo kaip atpažinti korektinę struktūrą, kur 10 minučių video, kaip ne, tai tarkim, jeigu gaunam čia kažkokią korektinę struktūrą, ne, tai būtų ABC, overlapas, ne, retracementas, entry, stop lossas, ne, ir tada toliau važiuojam, ne, bet be žodžių, čia jau apie būtent technikos specifiką kalbama, ne, kaip ją atpažinti ir panašiai, tai to nepasakosiu čia dabar, tiesiog, jeigu bus įdomu, tai prisijungsite prie mūsų bendruomenės, bet jo, tai ir atsiprašau savo Discord nariam, kam žadėjau padaryti video šiek tiek anksčiau, bet sergu ganėtinai iš tikrųjų, tai ir tai čia taip prisiruošiau. Toksai sergantis pusiau. Tai jo, tai nežinau, man atrodo, visą informaciją pagrindinę turime, ne, ta prasme, jo turim shortus nuo highs at the moment, ne, ta prasme, turim longus nuo lows, TP2 hitinom, jo, tai, nežinau, jeigu norėsit kokio altcoinų pažiūrėti, tai irgi duokite žinot, bus galima ir apžvelgti ateityje, jo, daugiau rasite informacijos, tai mūsų Discord kanale, kurio linką rasite description apačioje. Su jumis buvo OX Trades, jo, ir iki susitikimo kitose video, jeigu bus daugiau laikų, galimai bus daugiau video. Jo.